yra pasiruošę kovoti dėl ginto kamuolio. Rungtynių teisėjai Tomas Jasevičius už kamuolį Valeikai. Čia po krepšiu įkerta Miniotas. Ir labai gudriai sustumtas Tadadetkas nuo LKL komandos. Čia Lukauskis perima kamuolį ir jo dėjimas dviem rankomis iš viršaus. Komanda toliau stringa puolime. Kšištofas Labrinovičius. Jo metimas iš trijų taškų zonos. Labrinovičius renka beveik po 13. Tomas Dalinkaitis ir jis. Galų gale Dalinkaitis pro kairėje pusė. Perdavimas Tadui Klimavičiui. Netikslus kamuolio skirstymas. Porteris trumpas. Šiek tiek užsimetė kamuolį ties žlugties. Pataikęs būtų tarpęs rezultatyviausių komandos krepšininkų šiuo metu. Porteris trumpas savo ruožtu pataiko iš toli. Tadas Klimavičius, dar vienas sėkmingas jo žaidimas su komandos draugais, dabar žus dar nepademonstravo. Lorenzo Williamsas, jo reidas į varžovų naudos aikštelę, jis iš po krepšio netiksliai. Dėkėvičius, nieko nelaukdamas drąsiai, dabuoja iš toliai. Šeštofas Labrinovičius, vėl ves. Labrinovičius ir dar sėkis sėkmingai tas. Dėkėvičius kaip, gudriai skriūdžia Dėkėvičius, įkėlį ir dar pabandyti sumažinti atsirinkimą. Valeika po krepšių gauno kamuolį ir jo dėjimas iš viršaus. Štai toks skambus antrojo kėlinio pabaigos akordas. Valeikos dėjimas iš viršaus. Du taškus. Šeštofas atakuoja iš toli. Metimas tikslus. Dvidelis Tomą Dalinkaitį. Dalinkaitis. Tadas Klimavičius bandė krauti kamuolį iš viršaus. Vykštas kučias. Lorenzo Williamsas. Tas surinkęs mačia. Linkevičius iš toli metą. Dalinkaitis, Valeikai, Valeika, nenusileidęs ant žemės, koks trūpas. Jo, na dabar sunku pasakyti, ar kokį šaldino Kšištofą. O čia perimtas kamuolys, Mindaugas Lukauskis, renkasi kamuolius ir Dirkevičius. Dviejų varžovų apsuptijas. Prie labiausiai iš konteksto šiandien išvedantis Vytauto lyderis. Vienas iš tikrųjų, kuris turėjo būti, prieš Beną Medžiną. Sukasi į dešinę pusę. Labrinovičius po krepšių, 36-asis veterano taškas. Gvazdauskas atakuoja iš toli. Labrinovičius blokuoja Gvazdausko metimą. O Artūras Valeika nespėja išmesti kamuolio. Taigi rungtynes išgelbsti ne kas kitas, o 36 taškus šiandien surinkęs Kšištofas Labrinovičius, kur jam keliauja sveiki.